rotušės dalis buvo išgrįsta storlentėmis, kad jo karališkoji didenybė jo į Kauno purvą neįkištų pirštelio. Kaip policijos pareigūnai gali padėti, jeigu jų savivertė yra menka ir jeigu jie patys nėra užtikrinti? Tiesiog žinosit, šiandien pirmadienis, kėdą į rankas ir einu. Žinokit, užtaisos bomba jinai. Ne tik Vilnius turi valdovų rūmus, bet ir Kaunas. Karališkoji rezidencija Kaune, tai realu. Pasak istorikų, tikriausiai čia lankydavosi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kunigaikščiai ir Lenkijos karaliai. Bet apie viską nuo pradžių pasakoja kultūros vertybių apsaugos ekspertė, architektūros istorikė Raimonda Rickevičienė. Mes esame Kaune, adresas Muitinės 2 ir vis dėlto galvojame, kad tai yra senoji Jogailaičių rezidencija Kaune. 15 amžiaus pradžia. Vytautas Didysis suteikė Kaunui Magdeburgo teises. Miesto plane pažymėti svarbiausi pastatai – Vytauto bažnyčia, katedra ir uostas. Pasak Rickevičienės, ilgą laiką manyta, kad šis didžiausias pastatas aikštėje galėjo būti rotušė. Bet atsitiktinai perskaitytas straipsnis lenkiškame žurnale šią teoriją apvertė. Tai yra 1871 metų Tigonik iliustrovanai Vojcecho Gersono piešinys ir vadinasi Langas Kaune. Ir mes stovime va tiesiai po to langu. Ir dabar sekančiame puslapyje yra labai aiškiai parašyta, kad Kaune gatvėje vedančioje į Nemuną yra namas, kuriame yra išlikę 2 ar 3 tokie langai. Ir šitas namas tai kamienica arba palacas arba rūmai susijęs su Žygimantu Senuoju ir Žygimantu Augustu. Parbėgę su šito brėžinio institutą bandėme visai diskutuoti, tačiau mums tada atrodė, kad yra 19 amžiaus romantikų pasakojimas. Spėjimus patvirtino viename seniausių rotušės aikštės pastatų netikėtai rasti renesansiniai keraminiai langų apvadai. Tokių puošnių nerasta ne tik Kaune, bet ir visoje Lietuvoje. 1993 prasideda tyrimų ir atradimų laikas. Butkus atkala iš Aleksoto gatvės langą, ir tarp kurių yra įdėtos 2 tokios ryškia plytos, kurios dabar yra eksponuojamos Nacionaliniam Čiurlionio muziejuje autentiškos, būtent su šitais apvadais arba su šitų apvadų fragmentais. Paminėtas archeologas Butkus vienas geriausių vakarų baltų kuršių žinovas Lietuvoje, o asmenys įamžintus langų apvaduose nustatė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės dailės tyrinėtoja Marija Matušakaitė. Juos įvertino ir nustatė, kad tai yra Ferdinandas I ir Ona Jogailaitė. Bet koks pastatas Kaune, bet kokio paprasto miestiečio negalėjo turbūt tokių apvadų turėti, tik tai tie, kas yra susiję dinastiniais ryšiais, būtent su Habsburgų dinastija. Metas užeiti į karališkosios rezidencijos vidų. Čia 14 amžiaus pabaigoje gotikinius sandėlius statėsi Hanzos pirkliai. Vėliau 16 amžiuje pastatas įgavo renesanso formas ir tapo karališkąją Lietuvos didžiosios kunigaikštystės rezidenciją. 19 amžiuje pastatas pritaikytas Kauno miesto ligoniniai. Pradėkime nuo 15 amžiaus tarpuvartės. Mus lydi kultūros paveldo apsaugos specialistė ir šio projekto tvarkybos darbų vadovė Regina Tumpienė. Čia buvo pravažiavimas tarp pastatų į kiemą, į vidinį kiemą. Išlikę pamatiniai akmenys. Visose Kauno tarpuvartėse dažnai yra pamatas arkai taip padarytas. Yra atidengti langai, buvusios įėjimo į sandėlį durys. Tinkas su visų savo dažymu, su visa struktūra, autentiškus tinko ar mūro elementus, juos eksponuojame, konservavome, restauravome ir eksponuojame, kad matytųsi, kokia buvo technologija tam amžiuje. Čia, ką mes atradome, tai būtent ta akmenų siena. Tarp šitų akmenų yra plytų mūro, bet kadangi plytos buvo brangios ir jų negalėdavo tiek daug pasigaminti, tai naudodavo šitos akmenų intarpus, kurie sudarydavo, mes dabar žiūrime, tai, kad tai yra jau dekoratyvus dalykas. Tada žiūrėjau labai paprastai konstruktyvus sprendinys. Tai šita siena buvo visa suvarpyta langų angomis, nes ligonės poreikiams reikėjo apšvietimo. Fasade buvo iškapota angos langų, kurias mes užmūrijom ir restauravome Aleksoto fasadą pilnumoje su visų jo gražiojų grafinių geometrinių piešinių. Plytas susakinėjo Lenkijoje, jos yra degtos juodos plytos ir sudaro dabar gražų fasado piešinį, kur yra
vertingiausias mūras, o tie raudoni ir žaliai, tai yra ligonės laikotarpio pastatai jau atsiradę ir štai barokinio laikotarpio buvo vienaukštis pastatėlis. Ligoninės koridoriumi, kuris yra pristatytas XIX amžiuje, laiptai surestauruoti, autentiški. O dabar apsilankysime, kaip ir dera svečiams, Valdovų menėje. Kad pamatyti antro aukšto aukšte atrastus vertingus renesansinius elementus. Ir va štai šitoj Aleksoto gatvės pusėje bei Muitinės gatvės pusėje yra atidengti renesansiniai langai. Šitos angos yra iškrapštytos iš mūro, nes langai buvo sovietmečių stačiakampiai, buvo užmūryta daug, kaip sakant, susiaurintos šitos angos, paslėpta mūre, ir mes jas taip po truputį galėjome surestauruoti. Šičia, būtent menės buvo, atsiveria per langus Rotušės aikštė. Ir tai pati šviesiausia patalpa buvusi. Galėjo vykti svečių priėmimas arba tiesiog pats didžiausias kambarys. Čia yra ligoninės palatų korpusas su didžiulėmis palatomis, kurios dabar pritaikytos studentų poreikiams. Į palatas buvo štai tokios masyvios durys, su prašviečiamos filinginės, jos yra išlikusios, autentiškos ir restauruotos. Apdaila jų yra netipinė. Nebuvo dažyta uždarai, bet buvo uždažytas medžio imitacijos piešinys. Ir tai yra būtent XIX amžiaus vidurių labai būdinga apdaila. Ir štai mes patenkame jau į XV amžiaus rūsius. Cilindriniai skliautai, o čia išliko to 16-15 amžiaus tik tai sienos, kolonos, perdanga yra vėlesnė, o čia yra uždengta niša. Jisai buvo įrašytas į saugomus elementus vertingosiose savybėse. Mes priimam kaip faktą, kažkas norėjo sukurti grožį. Kauno gotika tai yra po žeme. Visi žino puikiai, kad Kauno gotika gyvena po žeme, o viskas, kas virš jos, jau yra rekonstruota, perstatyta. Tikrosios gotikos mes labai retai Kauno fasaduose surandame. Pastatą galima vadinti chameleonu. Čia atidengti visi rasti šimtmečiai su savo stilistika. Gotikos laikotarpis, frizinė juosta, o štai čia jau renesansas. Ir matosi, kad pastatas buvo aukštesnis, nes mūsų apdaila, kaip sakant, segmentinė apdaila, jinai įlenda į XIX amžiaus karnizą. Žmonės ir klausia, kodėl čia taip skiriasi tie stiliai. Todėl, kad mes juos atidengėme ir parodome, kaip vystėsi šitas kvartalas savo užstatymu ir savo architektūrinę raidą. XVI amžiaus viduryje Kaune greičiausiai šiame pastate vyko abiejų tautų respublikos valdovo Žygimanto Augusto ir Suomijos kunigaikščio Jono Vazos susitikimas. Iš čia su savo dvaru atvyko pirštis Žygimanto Augusto seseriai Kotrynai Jogailaitei. Rotušės dalis buvo išgrįsta storlentėmis, kad jo karališkoji didenybė jo į Kauno purvą neįkištų pirštelio. Ir rašo, kad jie vaikščiojo, ten tais takais, ne visa greičiausiai aikštė, greičiausiai tik tai dalis, ir būtent storlentėmis, ne brukų, ne dar kažkuo, bet greičiausiai ruošėsi šitam atvykimui. Tąkart teigiamo atsakymo Suomijos kunigaikštis nedavė. Karališkos vestuvės vis dėlto įvyko dar tą patį rudenį Vilniuje. Šiandien šis reprezentacinis pastatas patikėtas Vilniaus dailės akademijos Kauno fakultetui. Restauracija, pasak specialistų, atlikta labai profesionaliai. Matote, yra restauracijos tokie principai. Arba tu nieko nerodai, ko nežinai. Tu rodai, ko nežinai, tu negali rodyti, nes tada bus neteisybė, tu tada meluosi. Tu rodai XIX amžiaus stogą ir XVI amžiaus mūrą ir puošybą. Jeigu stogas, pavyzdžiui, turtingoje valstybėje, jeigu stogas yra netikras ir jeigu tu jį norėjai padaryti XVI amžiaus, greičiausiai turėjo būti koks nors stiklinis arba iš visiškai kitokios medžiagos. Ta prasme, kad matytųsi, kad tai yra nauja. Pastate Muitinės ir Aleksoto gatvių kampe sovietmečiu buvo įkurtinta psichiatrijos ligoninė. Prieš tai čia buvo muitinė ir įvairios kitos įstaigos. Bet svarbiausia, kad iki XVI amžiaus vidurio šiame pastate lankydavosi aukščiausi valstybės asmenys.
Čia tokį namą tyrinėti, aš manau, kad tai turėtų būti Kauno garbės reikalas, turėti visus istorinius dokumentus, ten iš Varšuvos, iš Krokuvos, aišku, galbūt iš Jogailaičių archyvo. Kokia jo yra reikšmė, tai turbūt vienintelis statinys, kuris konkrečiai prisimena, pavyzdžiui, Žygimantą Augustą. Nes Vilniaus žemutinės pilies, kaip mes žinome, kad nėra atstatyta, materijos nelikę, o čia yra būtent šita materija išlikusi. Tai mes privalome didžiuotis Kauną savo rūmais, nes tai yra labai reikšmingas ir labai vertingas pastatas ir Kauno istorijai, Lietuvos istorijai. Buvusi pareigūnė ir virš 20 metų Lietuvos policijos profesinės sąjungos narė ir šios sąjungos lyderė Roma Katinienė. Kaip šiandien gyvena policijos pareigūnai, o gal jie domisi poezija? Ar iš tiesų jūs susijusi su vyskupo ir poeto Antano Baranausko pavardė? Ar prisimenate Anykščių šilelį? Geriausiai, ko gero, ką mums tikrai įkalė mokykloje, tai yra kalnai kelmuoti, pakalnės nuplykę, kas jūsų grožį senovė neįtikė. O Antanas Baranauskas yra mano probabutės brolius. Visada labai vertinam susitikimus, kai yra giminės Antano Baranausko giminės organizuojami susitikimai. Tai iš tikrųjų atstovavome pakankamai tikrai garsią giminę ir tai yra pasididžiavimas ir atsakomybė. Nuo poezijos prie prozos. Kaip šiandien jaučiasi policijos pareigūnai? Ar jūs valdantieji apgavo, ar eisite streikuoti? Kaip jaučiasi šiandien policijos pareigūnai? Geras klausimas, bet nesunku pasakyti. Policija jau yra gerą 10 metį labai gilioj duobėj. Ir ar dabar reikia streikuoti ir protestuoti? Galbūt taip, jeigu mums nepavyks susitarti dėl ilgalaikės strategijos, mes tą ir padarysime. Bet kol vyksta susitarimai, dėrybos, aš matau, kad esame girdimi. Tai mes galbūt nuo tų tokių drastiškų, nes protestas yra kraštutinė priemonė. Plius policijos pareigūnai negali streikuoti. Jeigu jie galėtų streikuoti, taip yra itališkas streikas, yra dar kitokie streikai. Bet jie, ko gero, tokio galbūt efektyvaus efekto neduotų. Plius mes visada susidurėme su statutinė tarnyba, kad turime daug labai ribojimų. Pas mus didžiausia yra problema toj pačioj policijoje ar ne 10-metė. Tai pareigūnai tarnybą paliko ne dėl žemų darbo užmokesčio ar kažkokių labai prastų darbo sąlygų. Pagrindinė problema pareigūnų išėjimo buvo, jeigu imtumėm 10 metų laikotarpį, tai buvo nepavykusios reformos. Nesuvaldytos reformos, nemokėjimas padaryti reformų. Kai pareigūnai labai aiškiai sakė, kad bus blogai, nebus kam reaguoti, matysim nepilnamečių didėjantį nusikalstamumą, vietiniai žmonės nejaus saugumo, nes pakeitus tvarkas nebebus policijos pareigūnų arčiau žmonių. Ir realiai nusivylę tai, kaip buvo daromos tos pirmosios reformos garsiosios, tuo metu per panašiai porą metų, galbūt galiu šiek tiek minimaliai suklysti skaičiuose, policijos tarnyba paliko 1500 pareigūnų. Tai buvo didžiausias, iš tikrųjų skaudžiausias smūgis policijos sistemai. Ir realiai po tų garsių reformų policija neatsigavo. Realiai, ko gero, pareigūnų apgavystė prasidėjo būtent prieš 10 metų. Kai politikai pažadėjo, kad jeigu jūs susimažinsit tuometiniam vadovam, čia negalima vėl pasakyti, kad viskas buvo blogai ir kad vadovai vien yra policijos kaltė. Jie gavo tuo metu policijos valstybės kai kurių vadovų irgi užtikrinimą, kad jeigu jūs padarysit pokytį, susimažinsit, patys ieškosit resursų, mes padėsime jums ir finansuosime stipriau. Tai realiai tuo metu buvo apgauti tiek patys policijos vadovai, tiek pati policijos bendruomenė. Ir po to tos kitos statutinės tarnybos, kurios absoliučiai nedarė jokių pokyčių. Gyveno ten užstrigime tam taip kaip anksčiau. Jie lygiai taip pat gavo tos pačius finansus, bet gavosi taip, kad jie išsaugojo savo statutinius pareigūnus dirbančius tose tarnybose. Ar tiesa, kad kitais metais kai kuriems pareigūnams atlyginimas pakils 8 eurais ir koks yra vidutinis policijos pareigūnų atlyginimas? Tai pakilimų, ko gero, matom dabar, bandom prognozuoti, skaičiuoti, įvairiai gali būti. Gali būti galbūt ir nuo 8 eurų, gali būti ir 100 eurų ir daugiau. Ar tai yra darbo užmokestis atliepiantis visą infliaciją ir atitinkantis atliekamą darbą ir reikalavimus tam darbą atlikti.
Tai natūralu, kad ne, bet panašu, kad mums reikėtų ilgalaikės iš vis strategijos ir susitarti toje pačioje valstybėje, kokios policijos reikia. Kiek reikia tų policijos pareigūnų galiausiai, ne kiek valstybė yra pajėgi, kiek kainuoja viešasis saugumas, kiek valstybė yra pajėgi skirti savo išteklių, kad ne tik tai policijos pareigūnai jaustųsi saugus, užtikrinti, kas mano akimis yra labai svarbu, bet ir visuomenė. Kaip policijos pareigūnai gali padėti, pagelbėti visuomenėje arba besikreipiantiems piliečiams, ar ne tik tai piliečiams, išspręsti jų problemas, klausimus, ištirti nusikaltimus, jeigu jų savivertė yra menka ir jeigu jie patys nėra užtikrinti. Jeigu jie patys nėra užtikrinti, ar jie gali laisvai kalbėti savo darbe, ar jie gali sakyti poziciją, ar jie yra lygiavertis partneris su savo vadovu diskutuoti apie darbo užmokesčio pakelimą, apie problemas. Policijos pareigūno darbo užmokestis tik startuojančių, jeigu tai pavadinti galbūt tą pirminę grandis, jeigu patrulio, reagavimo funkcijas užtikrinančių pareigūnų, tai yra net nesiekia 1000. Tai natūralu, kad mes nekalbame ypač didžiuosiuose miestuose, jeigu galbūt tai būtų provincijoje, kai nėra daug tų įvykių, visai patrauklu. Bet jeigu mes imam didžiuosius miestus, kur pareigūnai non-stop, kaip aš sakau, važiuoja, tų įvykių yra daug įvairių, kur neatrodo, tu atvažiavai į C kategorijos įvykį gali, bet tau gali peraugti į A kategoriją iškart pavojingumo lygis, nes žmonės turi ir šaunamosius ginklus, yra daug naudoja šaltuosius tos ginklus, peilius, kitas priemonės. Policija silpnėja galbūt. Ta žinutė girdi ir mato ne tik tai policijos pareigūnai ar normali visuomenės dalis, bet mato ir nusikaltėliai. Mūsų bent jau siekimybė yra, kad policijos pareigūnas gautų 30% daugiau, negu yra šalies vidutinis darbo užmokestis. Aš manau, tai būtų pakankamai sąžininga už tą pavojingumą ir reikalavimus turėti kvalifikaciją ar kompetencijas. Galbūt kartais suabejočiau, ar policijos pareigūnai yra priaugę, ar ne, prie to, kad galėtų prisijungti ir palaikyti labai stipriai kitas visuomeninės organizacijas arba geras visuomeninės kažkokias irgi akcijas. Mūsų matymas irgi turi būti platesnis, ne vien tavo tikrai sritis. Bet aš galiu tokį paminėti pavyzdį prieš kelis metus, kai buvo profesinė sąjunga stipriai persekiojama, kai buvo mūsų informacija išimama po policijos komunikacijos vadovo skambučio kurie administruoja šitą švieslentes, reklaminės, buvo išimta mūsų užsakyta informacija. Kai tu kreipiesi į generalinę prokuratūrą, kai persekiojimai yra aktyvūs profesinės sąjungos nariai, kurie iš tikrųjų gina tą interesą, ar ne, tai, kas yra valstybė, turėtų valstybingumą ir tai, kas turėtų būti normalu demokratiniai santvarkai, tada mes sulaukėme mažai irgi palaikymo. Kita yra problema, kur buvo einama, ko gero, daugiau kaip 10 metų, tai neįsilavinęs policijos pareigūnas. Neįsilavinęs. Vadinasi, neįsilavinusi teisėsauga, teisėtvarka, tu gali ją manipuliuoti. Tai jeigu mes iš tikrųjų nededame akcento policijos pareigūnų stipriam parengimui, tai aš ko gero pačioj pradžioje irgi sakiau apie savivertę. Save gerbintis žmogus, tas pas policijos pareigūnas, jisai bijos apginti ne tik tai savo interesą, jis nebijos apginti piliečio, už kurios saugumą jis yra atsakingas. Bet jeigu mes turime bijantį diskutuoti, kalbėti, bijantį ginti savo teisės, tai man visada kyla klausimas, kaip tada tu gali padėti, arba kaip tu gali iš tikrųjų tada apginti žmogų, kuris į tave kreipiasi pagalbos. Tai su policijos pareigūnų parengimu, kritiniu mąstymu, išprusimu, iš tikrųjų mes nuėjome keli žingsnius atgal, ne į priekį. Tai turėti, panašu, kad tiesiog yra 10 metų ir daugiau, buvo vyraujanti tokia valdžios nuomonė, kad turėti neįsilavinusi, galbūt neišprususi, menką savivertę turinčią teisėsaugą yra paprasčiau manipuliuoti ir mes iš tikrųjų tą matome. O dabar paskaičiuokime kalorijas ir pajudėkime. Esame Rokuose, Kauno rajone. Čia yra vieta, kur sportas prasideda nuo noro gyventi sveikiau. Jau 13 metų buvusi kaunietė Ugnė Vitartė nemokamai veda aerobikos treniruotes vietos bendruomeniai. Prisijunkime ir mes. Paprastai mes čia atėję nusiaunam batus ir tada jau einame į salės vidų. Tai va čia ir vyksta visas šitas grožis, menas, kultūra ir sportas.
Į salę trenerė atvyksta nešina kilimėliu ir sportinę avalinę. Svareliai, gumos, kamuoliai vietoje. Moteris sportuoja atnaujintoje Rokų laisvalaikio salėje. Galimybę sportuoti prie namų Ugnė ėmė ieškoti tada, kai pradėjo auginti vaikus. Ji dar mokykloje susidomėjo aerobika. Mes visi žaidėm tinklinį, žaidėm krepšinį, o aerobika buvo kažkas naujo. Aš iš tikrųjų visą laiką norėjau šokti ir man tai buvo tokia asociacija su šokis. Norėdama judėti ir neprarasti bendrystės, Ugnė pradėjo burti kaimynę, siūlydama sportuoti kartu. Rokuose ji iškabino skelbimus kviečiančius pajudėti šokio ritmu. Kai ką išsaugojo prisiminimui. Kol nebuvo Facebooko, tai tikrai buvo kabinami skelbimai seniūnijos skelbimų lentoje, stotelėse, parduotuvėse, prie daugiabučių laiptinių, nes čia pas mus keli daugiabučiai yra. Kai atsirado internetas ir Facebookas, būtent tada tas buvo bumas dalyvių ir žmonės ateidavo ir sakydavo, kodėl aš anksčiau nežinojau, kad jūs čia daro tokią veiklą. Ant scenos mamos ir dukros 20-metės ir 50-metės. Ateina ir paaugliai, mamos atsiveda savo mažylius. Labai patogu grįžus iš darbo, paruošus vakarienę, atbėgti čia. Lankau pas Ugnę jau kokius gal 3 metus ir žinokit, tiesiog laukiu to pirmadienio, kad galėčiau ateiti pas ją išsikrauti, nes, žinokit, užtaisos bomba jinai. Visai kitokia esu, kaip sakant, lankstesnė. Aš tokia energinga, man, žinokit, nereikia, man karšto, va, pasižiūrėkit, nesušilau. Ugnė negaili komplimentų aerobikai. Stiprina širdies, kraujagyslių, kvėpavimo sistemas, gerina sąnarių paslankumą ir padeda formuoti taisyklingą laikyseną. Be to lavina judesių koordinaciją, plastiškumą, lankstumą ir ištvermę. Rekomenduojama per savaitę 2-3 kartus daryti aerobinius pratimus po 15-30 minučių. Tai iš tikrųjų čia yra gydytojų rekomendacijos. Esu tokį gavusi pavyzdį, sako, kaip dabar gerai. Anksčiau, sako, užlipu darbę į 5. aukštą visą uždusus, o dabar užlipu net nepajaučiu. Tai va, kartais, kai jau mums pasidaro gerai, mes jau net nebejaučiam ir nebepastebim to, kas yra gerai. Šiaip iš tikrųjų po pirmos treniruotės mes jaučiam endorfinų antplūdį. Mums tikrai pagerėja nuotaika, pagerėja miegas. Bet tam, kad atsirastų tas įprotis eiti, tai reikia 20 kartų ateiti treniruotę ir 21 jūs ateisit jau nebegalvodama apie tai, ar aš čia tingiu ar ne, tiesiog žinosit, šiandien pirmadienis, kėdai rankas ir einu. Viena iš sportuojančių Brigita, ji psichologė, dirba su probleminėmis šeimomis. Į treniruotes Rokuose atvažiuoja iš gretimos gyvenvietės. Brigita su Ugne kartu lankė aerobiką ne 1 metus. Aplamai sportas mano gyvenime jau nuo mažens, tai tiesiog pasikeitė mano gyvenimo būdas ir ieškojau artimesnės vietos, kur galėčiau pasportuoti. Visa bendruomenė, visi žmonės ateinantys sportuoti tikrai yra šilti ir artimi, nesvarbu ar tai moka ar nemoka, tiesiog ateina, pajuda, nors išsikrauna kažkiek nuo tos visos dienos įtampos. Šiemet galima švęsti jubiliejų. Prieš 60 metų Jungtinių valstijų gydytojas Kenetas Cooperis sugalvojo aerobikos terminą, pats darydamas šiuos pratimus. Pasaulinį populiarumą aerobikai atnešė aktorės Džeinės Fondos vaizdo įrašai. Prieš 40 metų sukėlė tikrą revoliuciją. Lietuvoje aerobikos veidas Joana Bartaškienė, daugkartinė Lietuvos moksleivių sportinės gimnastikos čempionė, trenerė ritminės gimnastikos propaguotoja. Bet grįžkime į Rokus. Ugnės studijos su sportu nesusiję. Moteris baigė žemėtvarkos mokslus. Sukūrusi šeimą iš Kauno miesto atsikraustė į Rokus. Naujiena Rokuose buvo ir sveika gyvensena, koordinacija ir kūno plastika. Iš pradžių moteris ateina dėl kalorijų, dėl talijos lieknesnės, kad numesti svorio, bet aš visą laiką pasakau, mes čia ne to susirenkam. Mes čia susirenkam pažinti savo kūną pirmiausiai. Jį pažinti, išmokti su juo tvarkytis, jį naudoti, nes labai dažnai žmonės, moteris neturi koordinacijos, nėra judesio plastikos, o per aerobiką mes visą tai ir padarom, išmokstam. Moteris kartu lanko baseiną, eina į žygius. Ką jos pasakytų žmonėms sportuoti ketinantiems pradėti nuo ateinančio pirmadienio ar naujųjų metų? Tiesiog ateiti, nors pasižiūrėti. Tai, vat, kaip ir Ugnė sakė, man labai patiko jos tas pamotyvavimas, pasakymas, ateiti, pasižiūrėti. Žinoma, moteris neprieštarautų, jei jų gretas papildytų ir vyrai.
Vyrai, žinokit, neina, niekaip neprikalbinam, žinokit, vienas buvo ir tas dingo. Sakau, jei nepatinka sportuoti, tai gal einam pašokti, irgi yra, bet, kad, nu ne. Rokuose tikrai visko yra akordeonų, gali mokyti šokti, groti, žinokit, nu tikrai. Reikia turėti savo tikslą kažkokį ir visuomet eiti. Į visur. Tik svarbu turėti laiką, žinokit, ir varyti per visur. Aerobikos trenerė Ugnė Kauno rajono savivaldybėje buvo įvertinta už metų sveikos gyvensenos iniciatyvą. Rokai nuo šiol garsės ne tik molio karjerais, seniausia Lietuvoje keramikos gamykla, bet ir sveikais ir draugiškais žmonėmis. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.